Buvęs Seimo narys Vytautas Gapšys išvengė įtarimų buvusios prokurorės galimos korupcijos byloje, kai ši įtariama siekė jo išteisinimo. Prokurorai sako turintys duomenų, kad specialiojo liudytojo statusą turėjęs Gapšys žinojo apie bandymą paveikti aukščiausiąjį teismą, tačiau nenustatė, jog buvęs darbietis padarė nusikaltimą. STT duomenimis buvusios Vilniaus prokurorės Ritos Aliukoninės galimo neteisėto atlygio už prekybą poveikių stambių mastu suma viršyje 9,5 tūkstančių eurų. Mūsų nuomonė, trumpai pasakysiu, Vytautas Gapšys pagal turimas aplinkybės, jisai turėjo žinoti apie darbą nusikalstamą veiką, tačiau įstatymas neįpareigojo jo pranešti teisėsaugos institucijom apie tai. Kodėl neįstatymai buvo vieka, ar netokia veika? Sakykime, veika gal netokio sunkumo. Vykdant tyrimą specialiuoju liudytoju apklaustas ir darbo partijos bylą aukščiausiajame teisme nagrinėjęs teisėjas Viktoras Audukas. Pradėjus tyrimą jis išėjo iš darbo, bet įtarimai jam nepateikti, o specialiojo liudytojo statusas panaikintas. Buvusios Vilniaus apygardos prokuratūros prokurorės Aliukoninės galimos korupcijos byla artimiausiu metu bus perduota teismui. Įtarimai pateikti ne tik Aliukoniniai, bet ir neįvardytam verslininkui Gapšio pažįstamui. Buvęs aukščiausio teismo teisėjas Aidukas, kuris šioje byloje turėjo specialio liudytojo, taip vadinamą statusą, tyrimui vadovaujančio prokuroro sprendimu, šiuo metu jam yra suteiktas paprasto liudytojo statusas. Jo vaidmuo buvo neįtin aiškus. Tai tiesiog atlikus visus proceso veiksmus, surinkus būtinus duomenis, paaiškėjo, kad poveikis, joks poveikis kolegijai teisėjo nagrinėjusiai aukščiausiam teisme, darbo partijos byla daromas nebuvo, jokia įtaka nebuvo padaryta, lygiai taip pat nebuvo padaryta jokia įtaka teisėjo Aidukui, todėl natūralu, kad jis tapo liudytoju.